Laidą Reidas pristato Einhell. Įrankiai meistrams. Plungėje nuo policijos bėgęs automobilis rėžėsi į medį. Automobilyje buvo vaikas. Pajūryje briedžiai po kelius ir magistrales laksto kaip po nuosavą mišką. Iš kur tas draugas pasirodė? Iš tos pusės. Iš tos per tos visus peršoko? Per tą peršoko ir iššoko. Aha, supratau. Smiltelės gatvėje taksi automobilis moterį nublaškė 12 metrų. Neskubėk ir būsi pirmas, banalus posakis, bet kad labai jau jis teisingas. Ir policijos reidai atrodo kaip kasdienybė, kaip virtas kiaušinis vasaros rytą. 029. Taip. Oi.